Ir norėčiau pasveikinti varžovus su pelnyta ir tikrai labai stipria pergalė. Aišku, šiandien žinau, kad mūsų padėtis yra sunki ir mes tikrai neturėjom trijų aukštų žaidėjų, bet mūsų žaidimas buvo nepateisinimas, tai norim atsiprašyti varžovų, kad nedavėm tikrai tos įdomesnės kovos. Ir sakau, net sunku šnekėti po tokių varžybų. Vis tiek džiaugiamės, aišku, kad esam antroje vietoje. Norėčiau savo komandos žaidėjom, kurių nebuvo, palinkėti sveikatos. Tikrai saugojom ir kitus varžybų dalyvius, nes keli žmonės reguliuoja, keli žmonės traumuoti. Tai tiesiog tokios aplinkybės. Gaila, kad tai buvo, bet nieko nepadarysi, žiūrim toliau, džiaugiamės antrą vietą. Mūsų džiaugiamės pergalę, bet iš tikrųjų sezono tikslas gal buvo sudalyvauti didžioji turėjai, bet aišku gavos kaip gavos, esam laimingi, kad laimėjom mažąją taurę. Varžybos, kaip ir minėjau, gal neparodė visų varžovų pajėgumą, bet džiaugiamės Lietuvoje pergalę, o šitą pergalę skiriame savo tikram komandos kapitonui Kęstučiui Monkui, kuris šiuo metu yra išvykęs atostogų. Tai didžiausi linkėjimai jam ir lauksim sekančio sezono.